Šiandien tikriname, ką įvesti lengviau. Seną laidinį ar Tele2 laisvą internetą. Pradėkime nuo laidinio. Ką jūs čia darot? Nesijaudinkit. Čia tik reklama. O dabar vesime Tele2 laisvą internetą. Matote, kaip lengva naudotis. Tik jungiate ir viskas. Jokių laidų. Tele2 laisvas internetas. Ten, kur ir jūsų namai. Su lengvai prijungiamu neribotu laisvu internetu ir televizija GO3, televizorius galėsite įsigyti vos nuo 1,99 € per mėnesį. Tele2. Plačiausias 4G tinklas.